Olikas Gintaras. Ačiū Daivai, kad mane pasiūlė, ačiū Juozui, kad paprašė pakalbėti. Aš džiaugiuosi, kad šeštadieniais tie vyksta susirinkimai, kurie man labai padeda. Esu blaivas nuo gegužės 25-2003 metų. Pas mus grupėje priimta pasakyti savo blaivybės dieną ne dėl to, kad aš labai didžiuojuosi, bet dėl to, kad programa veikia. Kad nauji žmonės pamatytų, kad galima būti ilgą laiką blaiviems ir laimingiems. Ir yra iš tikrųjų čia ne mano nuopelnas, čia yra Dievo programos ir kiekvienas jūs nuopelnas. Nes aš vienas niekada nebūčiau galėjęs būti blaiviu. Gimiau Kaune, kur tėvas buvo alkoholikas. Ir aš mačiau tą alkoholizmą jame, bet tuo metu nebuvo jokios programos. Ir laikui bėgant aš man net pradėjo rodytis, kad toks gyvenimas, kokį jisai gyveno, yra kaip kad ir normalus. Nes visi giminės aplinkui, kurie pritarė jam ir buvo tokie patys, ateidavo pas mus į svečius ir visą laiką viską išgerdavo, ką turėdavo ir dar reikėdavo naktį ieškoti, kur dasipirkti. Ir aš tik dabar supratau, kai atėjau į programą, kad tokie žmonės, kaip mano tėvas, kaip aš tapau vėliau juom, mes apsistatome savo gyvenimą tokiais pačiais žmonėm, kurie pritarė mums, su kuriais mums patogu būti. Ir tada man atrodo, kad tas gyvenimas toks ir turi būti, kad visi aplinkui geria dėl to aš ir geriau. Ne? Iš tikrųjų, tai man paauglystė ypač labai pradėjo trūkti tėvo, nes tas alkoholizmas pas jį labai progresavo. Ir man atrodo, kad aš jeigu turėsiu savo šeimą ateityje, jeigu turėsiu vaikų, aš tikrai būsiu kitoks negu jisai, kad buvo. Ir laikui bėgant aš tapau jo. Nors ir to labai nenorėjau, nes mano manimu, tai aš jau toks buvau gimęs. Iš tikrųjų, kas mane skiria nuo mano bendramžių, tai tos kai savitvardos neturėjimas, kontrolės neturėjimas. Aš visą laiką gyvenau baimiai, netgi prieš paimdamas pirmą turelę, kur net mintyse nebuvo jokio tokio dalyko, kad reikėtų kažką gerti ir taip toliau. Visą laiką eidavau į mokyklą, man atrodė, kad kažkas blogo atsitiks, kad kažką namuose palikau įjungtą, kad aš jų pamokų nepadariau. Ir tai tas mano gyvenimas bėgo tokioj gyvenant baimiai ir savam pasaulyje. Ir nežinau, kiek man metų buvo, bet galbūt 13 ar kiek buvo vestuvės didžiulės, mano teta ženiosi ir visos tėvo seserys buvo alkoholikės. Tai aš atsimenu, buvo didelis stalas, kur aš kaip paauglys, 13 metų, nu, beveik paauglys, turėdavau slanką po stalu, kad nereikėtų aplinkui, nes labai daug žmonių ir mano teta vis man padodavo po stikliuką po apačią. Nenorėjo jinai gerti ir man padodavo po stikliuką, kad aš išgerčiau. Ir nuo tos dienos mano pasaulis pasikeitė. Iš to vaikino, kuris atėjo vestuvės, kur nerado savo vietos, kur atrodė, kad niekur nepritampa, stovėjo kampiai įsigandęs, žiūrėjo aplinkinių su baime, tapo normaliu žmogumi. Man alkoholis tą dieną davė viską, kuo man trūko, man dingo baimė, atsirado pasitikėjimas savimi, aš net priėjau prie muzikantų, bandžiau dainuot ir bandė mane mokinti grot. Ir man atrodė, kad aš atradau tai, ko aš visą gyvenimą ieškojau. Ne? Ir pas kitus gal ta liga yra progresuojanti, laikui bėgant žmonės pradeda po truputį degraduoti. Mano to pačio pirmo karto po pirmo pabandymo atrodė, kad kito gyvenimo aš net neįsivaizduoju. Kad normaliai atrodyti, kad pats savo patikti, kad atrodyčiau gražus, kad galėčiau kalbėti, bendrauti, man reikėdavo gerti. Ir aš jau buvau dasiekęs tokį lygmenį savo gyvenime, kad jau 16 metų aš bandžiau išeiti iš gyvenimo, nes kadangi kažkas iš manęs namuose atėmė bonką ir taip toliau, ir ten kažką dar ne taip pasakė, ir aš bandžiau išeiti. Bet matyt, Dievas turėjo kitą planą. Ir iš tikrųjų, tai tas mano gyvenimas buvo toks baisus, man visą laiką atrodė, kad kiti turi daugiau negu aš, kad visas pasaulis yra baltai pilkas, kad jame visiškai nėra spalvų. Ir tik tai spalvos atsirasdavo, kaip aš gerdavau. Ne? Vienintelį laiko tarpą per savo gyvenimą, kur aš ilgiausiai buvau negėręs iki ateimo į programą, tai kaip aš turėjau eiti tarnauti į Rusų armiją. Ir ne dėl to negėriau, kad aš nenorėjau, bet dėl to negėriau, nes nebuvo sąlygų ir nebuvo ką. Ne? Bet keista, aš dabar, kai žiūriu atgal, kad
aš ne vienos minutės niekada negalvojau, kaip aš negersiu grįžęs. Ne? Kiti mano bendramžiai kareiviai ten turėjo kažkokius planus, jie man kalbėdavo, kad kai grįžti ten į kolūkį ir kur ten gaus iš ten pirmininko mašino, kokį samosvalą ar ką nors darbą, arba eis mokintis ir taip toliau, ar ten draugės laukia jų, pas mane absoliučiai jokių planų nebuvo. Pas mane tik buvo neapsakomas troškulys grįžti į ten, kur aš buvau. Troškulys toliau gerti ir atsimti už tą prastą laiką. Ir kuo ilgesnė tarnyba buvo armija, tuo daugiau galimybių ir laisvės atsirasdavo, nes kuo vyresnis kareivis, tuo kažkokia aukštesnė pakopui. Ir pas mus atvažiavo didelė grupė lietuvių į mūsų dalinį. Ir vienas man sako, ko tu čia kankinėsi, sako, einama, aš tau parodysiu, ką čia reikia daryti, jeigu tu niekam nesakysi. Ir mes nuėjome į tą parduotuvėlę karinę ir jis man nusipirko dekoloną ir vienu žodžiu mes išgeriam tą dekoloną. Ir vėlgi jis stebuklas įvyko mano gyvenime. Man pasirodė, kad ir to armija nėra labai blogai, viskas yra normaliai. Neužilgo eisi namo, aš pasismentu ir viskas bus tvarkoj. Ir vienu žodžiu, tas tęsėsi tol to armijoje toj paslapti su to dekolonu, kol vietiniai karininkai pastebėjo, kad nu, negali kareiviai tiek savo kvepalų išnaudoti, kad neužtenka, kiek ten jų priveža. Tai vienu žodžiu, nutraukė tą vežimą. Bet šiaip tai aš niekom nesistengiau svaigintis kitom, alkoholis buvo man pats geriausias vaistas, aš niekada nebandžiau nieko kito, vieną kartą gal pabandžiau žolės, bet man buvo labai labai blogai ir aš nusprendžiau, kad jokio aš malonumo nepatyriau ir man geriausiai tinka alkoholis. Kai grįžau iš armijos, man jau niekas nieko negalėjo pasakyti, aš buvau saugęs vyras ir vienu žodžiu dariau, ką norėjau, gyvenau taip, kaip norėjau. Ir niekada nieko nežiūrėdamas, kas darosi aplink, negerbdamas tėvų, negerbdamas aplinkinių, ėjau per tą gyvenimą, trypėjau visus aplinkinius ir man atrodė, kad toks gyvenimas yra normalus. Man buvo normalu išvažiuoti kažkur, tai niekam nepasakius ir dingti kokie 10 dienų. Ir man atrodė, kad nu dabar jūs visi galvokite namuose, kur aš esu, o aš sėdžiu kur nors ten ir taip toliau ir man yra labai viskas gerai. Ir va toks mano tas gyvenimas buvo, kol neatsirado galimybė važiuoti į Ameriką. Amerikoje gyvenu jau 30 metų, iš kurių 28 nelegaliai. Bet ačiū Dievui, dabar viskas yra tvarkoj. Tai vienu žodžiu, aš išvažiavau tada, kaip Lietuvoje prasidėjo programa. Aš apsilenkiau su programa. Ir Amerikoje atvažiavęs aš turėjau kažkokį tai mąstymą tokį, kad vienintelis dalykas, dėl ko aš esu nelaimingas, kažkas su manim blogai, kad aš turiu gyventi pas tėvus ir aš atvažiuosiu į Ameriką. Užsidirbsiu pinigų, grįšiu, nusipirksiu butą ir su mano gyvenimo viskas bus tvarkoj. Aš dabar, kai žiūriu atgal, kaip pas mūsų knygose parašyta, tai aš bėgau nuo savęs, ne, ieškojau to, ko niekur nėra. Ne. Tas atsitiko ir kai pažiūrėjau į tą armiją, man atrodė, kad kažkas ten įvyks to, kaip mane pakeis ir mano tėvus ramino, kaimynai ir aplinkiniai, kad kai grįšiu iš armijos, su jom viskas bus tvarkoj, sakydavo pavyzdžius, kad pavyzdžiui tas ir tas išėjo, tokią pačią problemą turėjo ir vienu žodžiu. Grįžo, sukūrė šeimą ir taip toliau, taip toliau. Dar man toks atvejis buvo irgi, vat, kalbant apie tą mano jaunystę, kad aš niekur nepritapau prie normalių žmonių, tai aš visą laiką klausdavau sesers, ar tėvas grįžo girtas ar ne. Ir kiekvieną kartą, kai jinai pasakydavo, kad tėvas girtas, o tas būdavo kas 2-3 dienas, tai aš neidavau namo, aš susiradau bendramžių gatvėje, kurie pritarė man, kurie buvo tokie patys kaip aš, kurie buvo iš visokių moralių šeimų ir man tas gyvenimas labai labai patiko. Aš tik tai eidavau namo, kai tėvas būna blaivas, nes aš žinojau, kad jisai tada būna labai griežtas ir net nekontroliuodavo savęs mano auklėjime. Tai toks pavyzdys man nebuvo pats geriausias gyvenime, nes kai blaivus piktas, o kaip išgėręs visiškai viskas jam vienodai rodydavo. Tai net buvo tokių atvejų, kaip man vos manęs nepasodino ilgalaikiam laikui kalėjimą, bet vėlgi matyt Dievas mane apsaugojo nuo to ir vėliau suteikė galimybę atvažiuoti į Ameriką. Kai atsiradau Amerikoje, buvo labai didelė nežinia iš tikrųjų, aš nežinojau nei kur eiti, nei ką daryti, nei nemokėjau kalbos, turėjau labai daug giminaičių, turėjau pusbrolių ir artimųjų, bet negalėjau su jais bendrauti, nes buvo labai didelis kalbos trūkumas iš tikrųjų. Bet kaip nekeista, atvažiavo pas mane į svečius dėdė iš Mičigano, iš Detroito, tėvo brolis. Ir jisai buvo toks pat kaip mano tėvas. Nesvarbu, kad jie augo
visiškai skirtingose kontinentuose, nes jis išvažiavo į Ameriką, kai jam buvo 7 metai, atsiskyrė nuo mano tėvo per karą. Jisai buvo kaip mano tėvas, lygiai toks pat. Ir vienu žodžiu, man labai buvo su jam lengva bendrauti, nes jisai gal viskam galėjo pinigų, išskyrus gėrimą. Ne? Tai jisai visą laiką atvažiuodavo pas mane į Čikagą ir mes puikiai su juom susikalbėdavom, nes bendri interesai buvo kartu gerti. Tai aš vėlgi pamačiau, kad nesvarbu, kur tu augai ir kokia aplinka tave supo, man asmeniškai atrodo, kad tai yra genetinė liga, kadangi aš kai žiūriu į savo praeitį, į savo protėvius ir taip toliau, beveik visi yra alkoholikai ir mano tėvas tragiškai žuvo nuo alkoholizmo, mano senelis tragiškai žuvo nuo alkoholizmo, mano tėvas sesuo viena žuvo tragiškai nuo alkoholizmo, viena dabar dar yra Lietuvoje. Ir aš nežinau, žinot, kai dabar nuvažiuoju po tiek laiko į tą Lietuvą, tai galbūt žmonės save bando kontroliuoti, galbūt save slepia tą tikrąją savo prigimtį, bet atrodo, kad jinai saikingai geria, saikingai viską vartoja. Tai va tokia mano ta praeitis buvo. Ir Amerikoje man atrodė, kad mano gyvenimas tikrai pasikeisė ir buvo nežinia tokia yra mintys, aš galvojau, kad kažkas turi atsitikti to, ko seniau nebuvo. Aš negalėjau pripažinti, kad esu kažkoks tai alkoholikas, nes tuo metu aš negirdėjau nieko apie jokią programą. Man atrodė, kad toks gyvenimas yra normalus, kokį aš gyvenau, vieną žodžią. Ir tas užtruko tik tai 2 dienas, nes vėlgi taip likimas sudėjo mano gyvenimą, kad pasirodo, kad kaimynas, kuris gyveno, nuomavosi tam pačiam name Rusyje, buvo irgi alkoholikas. Ir kaip sakoma, mes vienas kitą pajaučiame. Ne? Iš tikrųjų, tokia yra trauka, kad man reikėjo nei pasakyti, iš kur aš esu ir kokiais tikslais čia atvažiavau. Mes po 3 dienų jau puikiai susikalbėję, nors ir amžiaus skirtumas buvo, pasistatę bonką, kalbėjom apie beleką ir mums buvo labai vienas gera, kad tokio šaly, kur toli nuo namų, mes atradom vienas kitą. Ne? Tai vienu žodžiu, manęs neapsaugo nei šalis, nei niekas nuo mano priklausomybės. Ir vėlgi, man tas mano gyvenimas, kokį išgyvenau, atrodė, kad yra normalus, nes vėlgi aš atsisupau tokiais pačiais žmonėm, kaip aš pats. Aš pasidariau armiją žmonių, kurie gėrė. Ne? Ir kur mums visiems buvo bendras tikslas kažkur tai savaitgalį, kažkur susitikti ir visiems gerti. Ne? Ir niekada nebūdavo jokių ribų, jokių pribojimų, nebuvo nei tėvų, nei kas mane galėdavo kontroliuoti. Ir aš galėdavo gerti su jais, nukristi ant lovos ir miegoti. Ir tuo metu atrodė, kad viskas yra normalu. Ne? Pirmadienis, antradienis mano gyvenime buvo kaip legaliai išeiginė, vienu žodžiu, aš niekada neįdavau į darbą ir vienintelis dalykas, kas man reikėdavo padaryti, tai atsikelti ryte, nutaisyti rimtą balsą arba drebantį balsą ir pasakyti savo darbdaviui, kad aš labai sergu, paskui jau prasidėjo laidojimai artimųjų, tetos, kur mirė kitose valstijose, taip toliau ir būdavo vėl, kad taip bloga, kad vieną žodžią ir antradienį neišeidavo darbą, ir trečiadienį kartais neišeidavau. Ir taip tas mano gyvenimas bėgo, ne, toksai betikslis. Aš plaukiau pasroviui upėje, kaip koks medžio gabalas, nesikabindamas neuž jokio kranto. Ir man atrodė, kad toks gyvenimas, kurį išgyvenu, yra normalus. Ne? Ir jaučiausi kaltas prieš savo darbdavį, tai man jisai pamatė, kad aš niekur nesiruošiu išeiti, jis pamatė galbūt pavydėtą mano baimę, tai vėl pradėjo duoti pačius blogiausius darbus, aš bandydavau už savo kaltę, kad nedėdavau pirmadienį padirbti šeštadieniais ir būdavo mano gyvenime kartais tokių prašviesėjimų, kur po to savaitgalinio baisaus gėrimo, kuris prasidėdavo nuo penktadienio iki sekmadienio, kur ateidavo toks prašviesėjimas ketvirtadienį, kur aš pradėdavau galvoti, kad galbūt man gyvenime reikėtų kažką kitą daryti, kažką keisti, nes tas gyvenimas nėra normalus, ne? Ir pradėjau galvoti ketvirtadienį atsigavęs nuo tų moralinių baimių, nuo to fizinio skausmo ir taip toliau, nuo to viso prakaitavimo toj lovai. Ir penktadienį vėlgi tas pats, vėl aš grįždavau iš darbo penktadienį ir net jeigu planavau niekur neiti, aš automatiškai naidavau, pasimdavau, ką man reikia ir vėl toliau gerdavau, ne?
nestabdė mane niekas. Iš tikrųjų, tai žmonės tokie kaip aš, alkoholikas, labai galim pakelti tą skausmą, nes galim nešti tą skausmą su savimi labai labai toli, to nejausdami. Ir mums pasidaro laikui bėgant, atrodo normalu su to skausmu gyventi. Ir kartais aš pastebėdavau, kad tą skausmą turiu, bet niekada, niekada gyvenime, kol aš netėjau programą, aš nepastebėjau, kad aš galiu skausmą sukelti artimiesiems ir aplinkiniams, ne? Nes man atrodė, kad tas gyvenimas, kurį aš gyvenau, tai aš jį gyvenu, ne, ir aplinkiniai nieko neturi bendra, ne. Atėjo laikas, kaip aš susiradau draugę ir mes sukūrėme tokią šeimą. Ir man laikui bėgant atrodė, kad jeigu aš turėčiau vaikų, tai mano gyvenimas pasikeistų, ne, ir iš tikrųjų gimė ir vaikai. Ir aš tai net nesupratau iš tikrųjų to džiaugsmo, man atrodė, kad čia toks kaip gyvenimo dėsnis, ne, kad turėt vaikų. Bet ar man reikėjo ir ne, aš net nelabai supratau, bet vis tiek kažkur tai galvoje man buvo tokia programa dėta, kad aš turiu duoti jiems daugiau, jeigu man tėvas davė. Ir kažkokiu būdu aš bandžiau tą įduoti, bet vis tiek žmogus, kuris gyvena alkoholio būsenoj daugelį dienų per savaitę, jis nesugeba duoti to, ką vaikam reikia, nes aš nežinau, kaip tas normalus gyvenimas turi būti. Po gėrimų gulėdavau lovai, kratydavau koją, žiūrėdavau televizorių ir visi aplinkui žinodavo, kad nekalbinkit tėvo, nes neaišku, kaip jis atsakys. Nes tėvas gali pratrukti, nes viskas nervuoja, paukščiai nervuoja, aplinkiniai nervuoja, garsai nervuoja, viskas pasaulyje nervuoja. Ne? Vienintelis dalykas, kaip ateidavo kažkokia šiluma, tai kaip išgerdavai. Ne? Bet problema su manim buvo, kaip su tikru alkoholiku, kad aš niekada negalėdavau sustoti. Aš niekada negalėdavau pasakyti ne. Ir kur aš bebūčiau buvęs, ar aš būčiau Rusijoje, ar Lietuvoje su draugais, aš niekada gyvenime nepasakiau ne. Nes man visą laiką atrodė, kad jeigu aš išgersiu dar vieną, aš būsiu dar gražesnis, aš dar daugiau gausiu, ko man trūksta. Ne? Ir visą laiką mano gėrimai buvo iki sąmonės netekimo. Aš net neskaičiuodavau, pavyzdžiui, išgerimo, jeigu dėl tam tikrų aplinkybių aš nenusmigdavau. Mano visi gėrimai nuo pat jaunystės būdavo iki tol, kol aš kažkur tai smigdavau, ne? Tai va taip tas gyvenimas ir tęsiasi mano iš tikrųjų. Nemačiau to skausmo, kurį sukeliu artimiesiems, niekada nebuvau patenkintas. Man atrodė, kad aš esu ne toj šaly, ne toj planetoj, kad visi aplinkui yra žmonės, kurie manęs nesupranta. Aš esu labai labai unikalus, kur vienintelė žemė, kur nėra pasaulyje kito žmogaus, kuris būtų toks pat kaip aš, ne? Daugelį kartų aš buvau sureštuotas ir Amerikoje, ne? Nes alkoholikai nori, kad viskas būtų taip, kaip jie nori. Ne? Jeigu su mašina važiuodavau, aš niekada neturėdavau nei kokių lipdukų ten, kur reikalauja man stiklo pas mus, nei numerio lipduko, kur reikia mokėti pinigus, nei kažkokį dujų testą tai mašinai pravažiuoti. Vienu žodžiu, aš važiuodavau, jeigu su mašina, jeigu mane policija sustabdydavo, ir dažnai kaip tyčia sustabdydavo, tai man duodavo labai labai daug nuobaudų, nes nu, aš nieko neturėjau, nei draudimų, nei nieko, nes man atrodė, kad kam čia reikia. Tai ėjau per tą gyvenimą ir va, tokiu būdu, kur man atrodė, kad tas gyvenimas turi būti toks, koks aš noriu, kad jisai būtų. Ne? Ir mane net tris kartus buvo policija sustabdžius girtą Amerikoje. Ne? Ir turiu tarp kitko turbūt neblogą iškalbą. Ir žinojau, pavyzdžiui, kas policininkam būtų įdomu iš manęs išgirsti. Ne? Ir kiekvieną kartą, kai mane jie pagaudavo, gyvenau čia tokio Lietuvių rajone Market Parke, aš jiems pradėdavau pasakoti tai, kas jiems būtų labai įdomu. O kas labiausia tais laikais įdomu, tai vat apie rusų armiją, kareivis kažkoks tai kaip rusų armijų tarnavęs ir taip toliau, taip toliau. Tai policininkai vieną sakytų, kai mane pagaudo, pranešdavo operaciją, kad atspėkit, ką mes turime mašiną. Sako, vėl tą rusų kareivį, vienu žodžiu. Aš toksai buvau, kur net jeigu aš ir nieko nepadarau, jie mane pamato ir paprasčiausiai paima į mašiną, kad pasivažinėt, vienu žodžiu, kad kažką išgirsti. Ne? Tai vienu žodžiu, daug tokių atvejų vyko ir net kitos rajonuose mane buvo pagavę girtą, kur nežinau kokiu būdu, gal seniau netai buvo griežta kaip dabar. Manęs niekada nenubausdavo ir niekada netimdavo tų teisių, nes aš tikrai buvau didžiulis kandidatas būti netgi kalėjime arba teisių ilgą laiko tarpą.
Aišku, niekada nebuvo tas mano važiavimas girto be jokių pasiekmių. Iš tikrųjų, tai vieną kartą net buvo pakliuvęs į didelę avariją ir ne per geriausiam rajone, kur, aišku, nebuvo mano kaltė, bet vis tiek aš buvau girtas, tai automatiškai mano kaltė. Ir, na, aišku, aš visą laiką važinėdavau be diržo, man niekada neveikė jokios taisyklės ir aš su savo galva trenkiausi į priekinį stiklą ir visi žmonės juodi pradėjo bėgti link mano mašinos, gal nežinau dėl ko, bet nelabai buvo patenkinti, kad įvyko tas jų rajone. Ir greitai atvažiavo policija prie manęs, mane įkišo į greitąją, nes aš nesupratau dėl ko, aš jie norėjau paaiškinti, kad viskas su manim tvarkoja, o pas mane per visą veidą bėgo kraujas. Ir vėlgi mane nuvežė ligonę, sukabino tą galvą ir priejo policininkas ir sako su stipriu lietuvišku akcentu, ne gerai gerti tavo kraujas 3 kartus, sako, limitas alkoholio. Ir vėlgi jisai... Vėl aš nežinau, kokį tas dievas planą turėjo, vienu žodžiu, pasitaikė policininkas, kuris lietuvių kilmės. Ir vėlgi man nieks nieko nedavė jokių nuobaudų. Ir paprasčiausiai aš vėl pradėjau galvoti, koks aš esu žmogus protingas, ane? Man iš bet kokios situacijos yra galimybė įsisukti. Ir vietoj to, kad pavyzdžiui, suprasti, padaryti kažkokią išvadą, ne? Aš visai jokių išvadų nepadariau. Man tai atrodė, kad koks aš esu protingas, ne, kaip man gerai. Ne. Ir daug tokių atvejų buvo, ir buvo sustabdę mane reikėjo žingsniuoti ir abecelę sakyti, ir aš jiems išaiškinau, kad aš esu europietis ir man nepridera mokėti amerikono abecelę, taip toliau, vienu žodžiu. Ir netgi buvo nuvežę į kalėjimą ir sako, paskambink kur gėri, kad tave atvažiuotų pasimti ir atvažiavo mane sesuo mane paimti ir į tėtą jau pasimti teisiu. Tai vienu žodžiu, ir vis galvoju, kad koks aš protingas, ne kaip man sekasi. Bet aš nežinau, kokį dievas tame planą turėjo, galbūt kažkokį, bet iki dabar negaliu suprasti. Bet man iš to pamokų jokių nebuvo. Ir atėjo gyvenime toks taškas, kaip man pradėjo labai labai nesisekti. Nes aš galvojau, kad pas mane atėjo didžiulė finansinė krizė dėl to, kad man gyvenime nesiseka. Ir aš niekada nepagalvojau, kad gyvenime finansinė krizė atėjo dėl to, kad mano alkoholiko sprendimai buvo ne patys geriausi mano gyvenime. Ne? Aš labai norėjau greitai pralopti, turėti pinigų ir vienu žodžiu pradėjau daryti tokius rizikingus sprendimus. Ne? Koks gali normalus žmogus padaryti sprendimą gerdama su draugu ne? Ir suplojom rankom, aš prisiskolinau pinigų. Ir pradėjom statyti namą kažkokį kažkur tai, kur tas draugas sukeitė projektus ir ten vienu žodžiu tas namas gavosi netoks, koks turėjo būti. Man labai buvo sunku parduoti vienu žodžiu ir dieną naktį pradėjau nemiegoti, nes reikėjo tie mokėti, tą mokėti, bankui mokėti ir taip toliau. Ir atėjau kitokio taško, kur saulė labai šviečia, kur vienu žodžiu nebuvo išeities, tik tai toliau gert, nes man vienu žodžiu dieną naktį stovėjo tie pinigai, man atrodė, kad čia yra didžiausia finansinė krizė, iš kurios aš negaliu išeiti vienu žodžiu ir kažką man reikia daryti su savo gyvenimu, kadangi aš negaliu to pakelti ir aš dieną naktį nemiegojau, nes vis galvojau, kaip išspręsti tą problemą ir vis tiek tą problemą išspręsdavo. Ir aš tik tai pradėjau spręsti tada, kaip aš prisigerdavau. Man atrodė, ta problema mano išnykdavo. Bet vėlgi, kai gėrimo efektas pasibaigdavo, man sugrįždavo ta problema 5 kartus didesnė, negu kad prieš tai buvo. Ne? Ir aš jau pradėjau ieškoti pagalbos. Ir kaip nekeista dabar, aš turbūt nedaugelis iš tų tarybinių, kur atradau tą aukštesnį jėgą tik į programos ateimą. Ne? Man žmona patarė, kad sako, žinai, mes esame labai dideliai problemai ir taip toliau, ir sako, ar netrodo tau, kad reikėtų mums prašyti pagalbos, tau prašyti iš aukščiau kažkokį, nes tu pats nieko negali padaryti savo gyvenime. Ir aš tada pradėjau galvoti, kad man reikia gal pradėti kažkokį ryšį su Dievu, ne, nes problema neįsisprendė, tai aš susiradau mažytę koplytėlę. Labai toli nuo namų, nes man atrodė, kad jeigu aš nueisiu į bažnyčią, tai visa bažnyčia atsisuks į mane ir pamatys, kad Gintaras atėjo. Kaip dabar Gintaras atėjo į bažnyčią, ne, prašyti Dievo pagalbos. Aš ant tiek buvau
susireikšminęs, kad man atrodė, kad nuo šantiek įžymus čia esu, kad labai labai visiems rūpi, kada Gintaras ateis į tą bažnyčią. Nes prieš tai, kaip aš eidavau ją, dažniausiai eidavau tik tai per didžiasias religinės šventes. Ir aš norėjau visai bažnyčiai parodyti, kad čia ne aš pats atėjau, kad mane čia prie prievartą žmoną atvedė su artimaisiais. Ir aš stovėdavo per didžiausias mišes prie galinių durų ir žaisdavo su žaidimukais, kur leisdavo visokius garsus ir visi žmonės į mane atsisukę žiūrėdavo. Ir man tada atrodė, kad viskas normalu, ne? O dabar, kaip reikia nueiti, pastovėti ir atsisėsti ar pasimelsti, nereikėjo. Man atrodė, kad visi mane žiūrės, nes Gintaras įžymusis atėjo į tą. Tai susiradau tokią koplytėlę, kur surinkdavo mūsų 6 žmonės, ne? Ir aš pradėjau prašyti Dievą, kad Dieve, ten, tikrai nuo širdžiai, aš pradėjau kiekvieną sekmadienį važiuoti. Ir pradėjau prašyti Dievo, kad Dieve, išspręsk mano finansinę problemą. Ir jeigu tu man išspręsi tą finansinę mano problemą, aš tau paukosiu 100 dolerių, ne? O mintise galvoju, aš įdėsiu dolerį, iš kur tu žinosi, kiek aš įdėjau? Tai įsivaizduokit, Gintaras yra ant tiek manipuliatorius, ant tiek egoistas, kad jisai net nori apgauti Dievą, ne? Net nori vesti darybą su Dievu. Tai kokią tu gali pagalbą gauti iš Dievo, jeigu tu jį nori apgauti, ne? Ir man atrodė, kad tas normalu. Ir aš visą eidavau, visą gaudavau tą 100 dolerių, jam vokė ir mintysė dolerį, vienu žodžiu, taip toliau. Ir ta pagalba niekaip neteina. Ir aš pradėjau tada galvoti, kad man reikia kažką truputį daugiau daryti. Aš turbūt gyvenime pridaręs nuodėmių ir dėl tų nuodėmių man nieks nieko nesiseka. Tai aš priejau prie kunigo ir sakau, aišku, vėl manipuliatorius, vėl sakau aš jam, kad vienu sakiniu. Tėve, atleisk man nuodėmes, aš padaręs nuodėmes visas, kokias gali padaryti mirtingas žmogus. Jisai kunigas į mane pažiūrėjo, sako, gerai, sukalbėk ten 10 maldelių, tokių. Ir vėlgi, nu, aš sukalbėjau tas maldelės ir vėl prašau to Dievo tų pinigų. Ir ta pagalba kaip neteina, taip neteina, aš nežinau, ką daryti. Ir vis nieks neįsisprendžia vienu žodžiu. Vėl aš pagariu, vėl viskas praeina, vėl ateinu. Ir vėl pamatau, kad atėjo kitas kuningas, anas man jau nepadėjo, atėjo kitas kuningas. Ir aš galvoju, dabar aš truputį turiu pavardinti savo nuodėmes. Ir vėl pradėjo ten vardinti visokias nuodėmes, kur aš turiu, apie vagystės, apie ten mintimis nusidėjęs, ten godumas, ten ir taip toliau, taip toliau. Jis tada man davė truputį daugiau tų poterių sukalbėti. Ir vėlgi, nieks nesigauna, aš einu ten 3 mėnesiai į tą bažnyčią, kartas nuo karto pageriu ir Dievas niekai neįsprendžia tų problemų, ir to 100 dolerių irgi neduodu šiam, nes nieko neįsprendžia vienu žodžiu. Ir kai dabar aš žiūriu atgal, tai tada Dievas man davė pačią didžiausią dovaną mano gyvenime. Jis neišpildė mano norų, nes jeigu jis būtų išpildęs, aš būčiau turbūt miręs nuo gėrimo. Jis, kai neišpildė man tų norų, aš susipykau su Dievu ir pradėjau labai stipriai gerti. Ir Dievas man davė patį didžiausią dovaną, tai mano dugną alkoholizmą, ne? Ir vienu žodžiu, aš dėjau tokį tašką savo gyvenime, kur viskas, man nebeliko nieko daryti, aš pradėjau galvoti, kad man reikia išeiti iš to gyvenimo, aš nesu suprastas, bet aš norėjau taip išeiti, kad mano šeima būtų aprūpinta, aš norėjau pasukti vairą su mašina, nušokti nuo tilto kažkur tai, kad ten tėvas žuvo ir taip toliau, šeima gavo draudimus didžiulius. O aš žiūriu iš dangaus kažkaip tai savo mąstysenai toliguotai į savo šeimą, kai verkia prie karsto, kaip galvoju dabar, va, sužinosite, koks buvo tėvas, kai visi verkia prie to karsto ir taip toliau. Ir visi svarbiausia kaltina mano žmoną, kad ką tu padarėjo su gyvenimu jo, nes čia tavo kaltė, kad jisai dabar čia guli vienu žodžiu. Ir man taip tas patiko, kai pažiūrėjau iš dangaus, galvoju, va dabar žinos visi, koks aš buvau iš tikrųjų gyvenime, nes nieks manęs nevertina. Įsivaizduojat, nu tikrai jokinga, tik tai alkoholikas galėtų taip išmąstyti. Ir vienu žodžiu, tie toks momentas, kaip man vėl atėjo mintis, kad tikrai reikia man išeiti. Ir man nieko nebeliko, tik tai pabandyti kažką, to, ko aš niekada dar nebuvau bandęs. Ne? Ir man buvo pasiūlyta, iš tikrųjų, tai žinojau, kur ta mūsų veikla vyksta, nes aš turėjau giminaitį, kuris gerdavo 2 savaitės iš eilės. Ir man atrodė, kad jam reikalinga pagalba, aš gerdavo tik tai savaitgaliais. Tai man atrodo, kad man reikia tos pagalbos, jam tai reikia, man tai ne. Ir mes buvom pakreipę tą giminaitę seniau su žmona į tą mūsų veiklą. Ir kaip nekeista, man atėjo toks momentas, kaip aš pradėjau galvoti su žmonos pagalba, kad man reikia dar pabandyti to, ko aš niekada nepabandžiau. Ir aš atėjau patį savo pirmą susirinkimą, ne, ir atėjau gerokai pavėlavęs ir aš net nenorėjau eiti. Jam kaltinau žmoną, kad su ja visą laiką reikia vėluoti ir taip toliau, taip toliau. Ir vienu žodžiu,
žmonėms už reikia labai, sako, daug pastangų, kad gautum tą dvasinį atsibudimą. Ir net pas mus knygoje rašome, kad kiti turi praeiti nemažai žingsnių, kad suprastų ir pajustų tą dvasinį atsibudimą. Aš atėjau patį pirmą susirinkimą ir visi žmonės pradėjo kalbėti apie save ir aš pradėjau matyti, kad jie kalba apie mane. Man viskas tiko, ką jie sakė. Man viskas, aš galvoju, iš kur jie žino, iš kur tos istorijos, nesvarbu, koks amžiaus skirtumas, kokiose miestuose mes buvome. Man viskas tiko, ką kiekvienas iš jų sakė. Ir aš pradėjau galvoti, kad taip, taip, aš radau tai, ko aš visą gyvenimą ieškojau, taip, čia mano vieta, čia mano vieta. Ir kai man jau reikėjo pasisakyti pačiam, kažkas dar galės susirinkimo pasakė, Gintarė, gal tu norėtum kažką pasakyti. Aš pradėjau kalbėti tiek daug, turbūt tai vienintelis iš šios sėdinčių Lina žino, ką aš kalbėjau, nes aš tikrai neatsimenu, bet aš kalbėjau, nes man reikėjo įsikalbėti. Ir man tas visas akmuo, tas visas skausmas ir tas mano ėjimas išnyko, aš jau tą susirinkimą tysdamas kojas į nežinę. Ir visa šeima mano laukė mašina prie susirinkimo ir aš išeinu, neliesdamas kojomis žemės, visas švytintis, kaip su ta aura, kai šventasis vienu žodžiu. Tai va toks stebuklas man įvyko mano po pirmo susirinkimo. Ne? Ir man dar žmonės prie pasirinkimo patarė, kad reikia turėti sponsorių čia programoje. Tai aš iš karto pasirinkau, galvoju, wow, kaip čia gerai, net finansiškai man padės tas sponsorius. Aš turiu didžiulę problemą finansinę, tai pasirinkau žmogų, kuris, man atrodo, tuo metu turėjo daugiausiai pinigų prie stalo. Tai buvo toks Viktoras amžinatilsi. Ir aš išėjau iš to susirinkimo, neliesdama žemėmis ir su mintim, kad rytoj eisiu į kitą susirinkimą, nes man Linas paklausė, ir aš kalbu angliškai, ir aš tada nutariau, kad eisiu ir toliau susirinkimus. Ir nuo tada mano gyvenimas nušvito visom spalvom. Mano tos dienos dingo noras visiškai gerti, aš tik vieno dalyko nesupratau, kad vien tik gerti neužtenka, kad mano gėrimas tai būtų tai vaistai mano gyvenime. Man reikės daug ką daryti, kad aš suprasčiau save, kad pakeisti save, kad dingtų tas noras, kad aš negalėčiau galvoti apie tą gėrimą. Dar man labai padėjo, kai sekančią dieną nuėjau į Lino susirinkimą Lemonte, kur 500 alkoholikų buvo susirinkę. Aš pamačiau, kad aš ne vienas, kad dar tokių žmonių daug yra, kad tikrai aš ne vienas, kad visi laimingi mane priimė, mane priimė tokį, koks aš buvau, ne? Nevertas to žemėje būti. Mane priimė su išskėstom rankom, mane apkabino, man ranką paspaudė. Ir man to tik tai reikėjo, mane sutirpdė visą tą mano aš, kuris aš turėjau didžiulį aš, sutirpdė aplinkiniai žmonės tokie patys kaip aš. Ir aš tada pradėjau gilintis tą programą, susiradau kitą globėją, aišku, nes anas nedavė pinigų iš tikrųjų, nefinansavo manęs iš tų problemų. Tai susiradau anglakalbį globėją, vien dėl to, kad man atrodė, kad aš turiu duoti pagarbą tai programai. Ir jeigu aš esu Amerikoje, tai man reikėjo gilinti savo anglų kalbos žinias, dvasinės anglų kalbos žinias. Ir aš pradėjau daryti žingsnius ir eiti tą programą iš tikrųjų. Ir vėlgi, man daug dalykų buvo tikrai, tikrai nesuprantami, pavyzdžiui, kaip tas globėjas mane bandė atvesti į mano normalų mąstymą, nes man jisai pradėjo stumti, kad aš užsirašyčiau į visokius darbus ir man sako, ar užsirašiai kur nors. Ir aš jam, aišku, niekur nebuvau įsirašęs, bet aš jam sakau, kad aš einu pakeliui įsirašyti. Jeigu sėdo būtų nepaklausęs, aš tikrai nebūčiau niekur įsirašęs. Ir aš užsirašiau kavos virimui. Ir vienu žodžiu, aš virdavau tą kavą 500 žmonių. Ir man atrodė, viduje aš prieštaravau tam visam sumanimui, kad galvoju, aš atėjau čia išmokti, kaip negerti. Ir ką tas gali duoti man, pavyzdžiui, asmeniškai, jeigu aš virsiu kavą kažkam, tai ne. Man nieks už tai nesumokės. Nes visas mano gyvenimas buvo apie tai, kad jeigu aš kažkam kažką gero padariau, man kažkom tai turi atsidėkoti, man kažkom tai turi atitirpti. Negali būti, kad kažkas uždyka gyvenime yra. Ir aš supratau vėliau, dėl ko man tas buvo padaryta. Dėl to, kad aš pamačiau žmonių akise džiaugsmą, kaip aš jiems paduotų tą kavos puoduką. Ne? Mano gyvenime tie nauji jausmai. Jausmai, kad nedaug dalykų nėra gyvenime, kad už juos reikėtų mokėti. Ir tą jausmą, kurį aš gavau, nebuvom nusakomas, už jokius pinigus nenupirksi. Man patiko šypsino žmonių, kai aš padėjau tą kavuką, kavos paduką. Man patikdavo, kai sakydavo, Gintarė, tau kava labai skani, nors ta kava ten buvo paprasta kaip ir visur. Vienu žodžiu, aš pradėjau pamatyti pasaulį kito akimis, ne? Tas mano materialinis pasaulis, kurį aš visą gyvenimą gyvenau, vienu žodžiu, sunyko, ne? Ir laikui bėga, man globėja sakė, kad sako, tu daryk viską, ką reikia programoje ir to problemos įsisprendė problemą ir finansinį ir su to namu ir taip toliau, ne?
Aš daugelį gyvenime pradėjęs esu dalykų daryti, kur niekada nebuvo pabaigęs. Niekada. Sportai, hobiai ir taip toliau, taip toliau. Ir aš galvoju, kad su ta programa lygiai tas pats bus. Aš tai iš tikrųjų labai labai dėkingas Dievui mūsų, kad jisai mane toj programą išlaikė. Kad jisai man parodė tą kelią tikrą. Ir parodė, kad žingsniai yra būtinybė mano gyvenime. Kad globėjo turėjimas yra būtinybė mano gyvenime. Nes aš atsikėlęs blaivas, be savo vaistų, aš nežinau, kaip pradėti tą gyvenimo dieną. Aš nežinau, ką daryti. Man buvo tai neįprasta. Tas naujas gyvenimas buvo neįprasta iš tikrųjų. Man reikėjo labai dėti daug pastangų, kad išlaikyti tą pakilėjimą tokį. Ne? Ir iki šios dienos aš dar niekada niekam nesu atsakęs, kad, pavyzdžiui, negaliu pakalbėti, jeigu kas nors prašo. Nesvarbu, ar anglų kalbo, ar lietuvių kalboj. Aš stengiuosi būti aktyvus iš tikrųjų. Ir tas gyvenimas mano keičiasi. Aš žinau, kad aš turiu dabar labai daug sunkumų, kur tikrai labai šiuo metu sunku, mes prižiūrime dvi mamas, ne, ir turiu daug vaikus, kurie turi problemų, genetinių problemų, kurios yra į mane, kur man yra šiuo metu galbūt didžiausias skausmas matyti juos, kaip jie kankinasi. Vienas, būdamas neblaivaus stadijoje nusirideno nuo laiptų, susilaužė dubenį, tris operacijas padarė, laukiant ketvirtos, kitas kambarį užsidaręs ir galvoja, ką toliau gyvenime daryti. Bet aš tik vieną žinau, kad, pavyzdžiui, kokia būtų mano baisi diena, aš niekada nenorėčiau jos pakeisti į pačią geriausią dieną, kaip aš buvau gėrime. Ne? Nes aš matau pasaulį kitom akim. Ir aš matau, kad aš galiu būti tik tai pavyzdys, būdamas ten, kur aš nenoriu būti. Nes aš visą gyvenimą, kai dariau tą, ką aš noriu, išgėriau. Man reikia kartais daryti daug dalykų, kur aš nenoriu daryti. Ir kartais nesinori į susirinkimą, bet aš darau atvirkščiai. Nes aš žinau, kad aš esu gintaras, jeigu aš ieškosiu lengvesnio kelio arba pradėsiu bendrauti su to gintaru, kuris mano pėties sėdė, kur kuždama mane ausi, jinai pati gražiausia, pažiūrėk, jinai tėjo apie jos kaip gražiausias kojas ir taip toliau, arba dar kažką, tai aš nuėsiu ne to keliu, aš nedasileidžiu iki tokių minčių ir Dievas sugrįžo į mano gyvenimą iš tikrųjų, aš su juom bendrauju ir niekada negalėjau patikėti savo globėjo pasakymu, kad gintarą, jeigu darysi programui tą, ką tau reikia, tu turėsi Dievą kaip geriausią draugą ant savo pėties, ne? Ir dar kas didžiausias dalykas įvyko mano gyvenime, kur aš tikrai negaliu patikėti. Žmogus, kur ignoravo bažnyčią, kur stovėjo prie galinių durų ir žaidė visokiais žaidimėliais ir taip toliau, kur bijojo šventikų susitikti akis į akį, nes man atrodė, kad jie mane kiaurai permatys, ne? Aš dabar beveik kas antras sekmadienis skaitau bažnyčią Bibliją nešiuose, ne? Ir koks iš to man apdovanojimas, man labai patinka, kai prieina senolis ir sako, kai tu skaitai gintarai, man reikia pasiklausymo aparato, nes aš viską puikiai girdžiu, kadangi tavo balsas labai labai nu, stiprus, vienu žodžiu. Tai va tokį gyvenimą mano pakeitimai yra ir iš tikrųjų, aš esu labai laimingas alkoholikas, aš labai džiaugiuosi, kad, pavyzdžiui, Dievas man davė tą naują gyvenimą, kažkokiu būdu jisai būtent man davė, ne mano tėvų, ne mano senelių, ne mano giminėms, kurie išėjo anksčiau už mane, bet būtent man. Ir aš tikiuosi, kad, pavyzdžiui, vis tiek, kokia bebūtų sunkuma mano vaikų gyvenimuose, jie pamatys, kad tėvas yra ten, kuris turi būti, kad tėvas eina į programą ir galbūt kada nors gyvenime jie bus šalia manęs. O šiaip, aš iš tikrųjų džiaugiuosi, kad esu alkoholikas, kad Dievas davė man alkoholizmo lygą, ne kokią kitą lygą. Nes jeigu ne ta lyga, aš nebūčiau nei vieną iš jūsų nepažinojęs. Kokia nuostabi lyga, kai gali gauti pagalbą bet kur pasaulyje, ne? Nuvažiuoju į Lietuvą, pasižiūriu ant Google, kur yra susirinkimas ir einu. Nuvažiuoju į Floridą, pasižiūriu, kur susirinkimas, einu į susirinkimą ir viskas. Tai vienu žodžiu, mano lygai nereikia laukti eilėje pas psichologą pusantro mėnesio, kad gauti pagalbą, kai eina eilė, kartais dingsta noras eiti, bet aš galiu gauti pagalbą šiandieną, ne? Jeigu man jinai reikalinga. Jeigu nėra aplinkui susirinkimo, aš galiu paskambinti Linui, aš galiu paskambinti Rolandui, aš galiu paskambinti Ramūnui, aš galiu paskambinti belekam iš jūsų ir gauti tą pagalbą, kur aš bebūčiau. Iš tikrųjų, aš labai labai esu laimingas ten naujam gyvenime ir labai esu laimingas, kad galiu būti maža dalelytė mūsų gražaus judėjimo. Aš biškai per daug susikalbėjau, bet ačiū visiems, kad labai išklausėte. Dėkui, kad paprašėte pakalbėti ir mano šiandiena bus tikrai, tikrai nuostabi, kadangi aš galėjau būti naudingas kažkam tai kažkom. Tai ačiū visiems labai.